Praleisti laiką gamtoje gaudant žuvį yra vienas iš gyvenimo malonumų, o kai kam ir gyvenimo būdas. Vis daugiau žvejų savo sugautą žuvis paleidžia ir beveik visos paleistos žuvis gali išgyventi, tačiau čia svarbiausia laikas ir atsargumas. Taigi, kaip teisingai paleisti žuvis? Stenkitės kabliuko dydį parinkti pagal gaudomą žuvis. Nenaudokite per didelių ar per mažų kabliukų, o jei yra galimybė, nenaudokite kabliukų su užkarpėlėmis. Spiningaudami naudokite vienšakius. Žuvų užsikirtimas ant jų ne mažiau efektyvus, o žuvies patiriamų sužeidimų kiekis ir dydis gerokai mažesni. Kabliuką reikia atkabinti kuo greičiau ir atsargiau. Jei kabliukas įstrigęs giliau žuvies gerklėje, nebandykite jo atkabinti pirštais. Naudokite specialius tam skirtus atkabiklius, o jei kabliukas įstrigęs per daug giliai ir jo negalima atkabinti, geriau tiesiog greitai nukirpti valą, kuo arčiau kabliuko ir žuvį paleisti. Pasistenkite žuvį ištraukti greitai. Nors kova su didelė žuvimi yra vienas esminių žvejybos džiaugsmų, kuo ilgiau žuvis kovoja ir išvargsta, tuo daugiau jį patiria streso. O itin išvargintų žuvų išgyvenamumas po paleidimo yra žemesnis. Užkibusi žuvis turėtų būti ištraukiama kuo greičiau, bet traukimo metu stenkite žuvies nesužaloti ar nenutraukti valų. Todėl svarbu naudoti tinkamus žuklės įrankius parinktas pagal gaudomą žuvis. Žuvis išgyvens geriau, jei kuo mažiau laiko praleis ore, ypač jei oras šiltas. Kai kurių rūšių išgyvenamumo tikimybė sumažėja net trečdaliu, jei prieš paleidžiant žuvis ore išbuvo ilgiau negu 30 sekundžių. Nuspręskite, ar žuvį paleisite tol, kol ji yra vandenyje. Jei įmanoma, geriausia kabliuką atkabinti žuvies neiškėlus iš vandens, ypač jei tai didelė žuvis. Sugautą žuvį graibštu pritraukite prie kranto ir atsargiai atkabinę ją paleiskite. Graibšto tinklelio akis turėtų būti smulkios be sujungimo mazgų, o pats tinklelis turėtų būti minkštas ar padengtas guma. Per didelės tinklelio akis ar grubi medžiaga gali sužeisti žuvų akis, pelekus bei apsauginės kūno gleivės. Jei norite žuvį iškelti iš vandens atkabinimo ir nuotraukai, jokių būdų neimkite žuvies už žiaunų, akių, uodegos ar galvos. Visada laikykite žuvį horizontaliai, ypač didelė žuvis. Žuvies organai vandenyje yra palaikomi vandens slėgio, todėl ore jie lengviau pažeidžiami. Fotografuojant ne vandenyje žuvį laikykite tik pačio fotografavimo metu, o fotosesija turėtų būti trumpa. Žuvies žvynai ir gleivės yra jų apsauga nuo ligų, bakterijų ir sužeidimų. Todėl žuvį imkite tik šlapiamis rankomis ar šlapiamis pirštinėmis ir pasistengkite nepažeisti žvynų ar odos. Jokių būdų netraukite žuvies per akmenis ar smėlį ir nedėkite ant žemės. Jei žuvis buvo iškelta iš vandens, atgal ją nuleiskite atsargiai, o ne meskite. Jei žvejojate upėje ir atrodo, kad paleidžiamai žuviai reikia padėti atsigauti, švelniai palaikykite ją galvą į srovę. Taip atitekantis vanduo su deguonimi pateks į žiaunas. Netampykite žuvies pirmin atgal, nes žuvies žiaunos neprisitaikiusios atvirkštiniai srovei ir gali būti sužeistos. Galiausiai visas žuvis, kurias ruošitės paleisti, paleiskite kuo greičiau. Žuvų nevertėtų laikyti skiauriuose ar tinkleliuose, bet visgi jei nusprendėte tai daryti, tinklelio medžiaga turėtų būti minkšta ir nežalojanti žuvies, tinklelis turi būti pakankamai didelis, užtikrinantis gerą vandens cirkuliaciją, o žuvų tinklelėje turėtų būti ne per daug. Dėkojame, kad rūpinatės atsakinga žvejyba ir linkime įspūdingų laimikių. Daugiau apie tvarią žvejybą ir su jie susijusius mokslinius tyrimus galite sužinoti adresu www.lydekaipaliepus.lt.